Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes prisimename pirmąjį pasaulinį karą. Valiant Hearts – tai dar vienas Ubisoft Montpellier projektas, sukurtas naudojant UbiArt Framework varikliuką ir animacinę grafiką. Šis įspūdingas ir giliai širdin smeigiantis projektas galbūt nepasižymi tokiu subtiliu ir įtraukiančiu žaismu kaip Rayman Legends ar Child of Light, tačiau savo misiją atlieka dešimtukui. Matote, Valiant Hearts kurtas bendradarbiaujant su dokumentinio filmo Apocalypse kūrėjais, tad žaidime pirmajam pasauliniam karui skiriamas ypatingas ir išskirtinis faktinis ir emocinis dėmesys. Valiant Hearts nėra istorinė drama, žaidimo įvykiai išgalvoti, tačiau greta dailios pasakaitės pateikiama gausi faktinė informacija leidžia žaidėjams sujungti pramaną ir realybę. Taip išgaunamas tiesiog tobulas rezultatas, nežaisdami žaidimą mes pagiriname ne tik faktinės žinias apie vieną žiauriausių karų žmonijos istorijoje, bet ir turime progą išgyventi to karo įvykius taip, kaip niekada anksčiau. Stipraus emocinio krūvio užtaisas slypi žaidimo istorijoje, kuri nors ir gali pasirodyti it pasakaitė iš tiesų atspindi to meto realijas. Valiant Hearts siužetas užsimezga karo išvakarėse, kai Prancūzija nutarė ištremti visus šalies teritorijoje gyvenusius vokiečius. Vienas tų vokiečių, Karlas, dirbo prancūzo Emilio ūkyje, buvo vedęs jo dukrą ir susilaukė kūdikio. Prancūzų žandarams tai nebuvo įdomu. Karlas išvyko namo, kur tuoj pat buvo pašauktas į frontą. Netrukus savo šaukimą gavo ir Emilis. Uošvis ir žentas, kaip ir dešimtys tūkstančių kitų to meto žmonių, atsidūrė skirtingose konfliktuojančiose pusėse. Netrukus šie veikėjai susipažįsta su Fredžiu ir Ana. Fredis į Europą atvyko iš JAV, tačiau karas atėmė iš jo ne tik atostogas, bet ir jo gyvenimo laimę. Fredis lieka Europoje ir tampa vienu iš kelių šimtų savanorių, kurie atvyko iš JAV, kad sunkia valanda padėtų prancūzams. Tuo tarpu Ana tiesiog vyko namo pas tėvą. Bėda ta, kad Belgija jau buvo okupuota vokiečių karių, o jauna medicininį išsilavinimą turinti mergina atsiduria ten, kur jos žinių labiausiai reikia – tranšėjose. Žaidimas įtikinamai ir gyvai atskleidžia emociją. Nors ir pasakojama savotišku animaciniu stiliumi, vaizdo ir garso dėka keturių veikėjų fone galima matyti milijonus to meto europiečių. Europiečių, kurie tikėjosi tauraus, kilnaus ir jei galima taip išsireikšti gražaus karo su pasitempusiais ir patriotiškais kariais, garbingais karo vadais, vėliavomis, būgnais ir greita baigtimi. Tai galima pajusti ir žaidime. Visi būsimo karo dalyviai yra perdėtai pakilių nuotaikų. Visur muzika, džiaugsmas ir tikėjimas, kad karas netrukus pasibaigs ir visiems gyventi geriau. Vis tik realybė buvo kiek kitokia. Pramoninė revoliucija apvertė karą aukštinkojomis, o desperatiškai savo idealų įsikibusios konflikto pusės visiškai nesiskaitė su tranšėjose tūnančių jaunų žmonių gyvenimais. Fronto linijose atsirado kulkosvaidžiai, liepsnosvaidžiai, artilerinis parengimas, iprito ar chlorino dujos. Virš galvų ratus suko bombonešiai ir dirižabliai, o ant spygliuotos vielos niekieno žemėje įrantys lavonai iki šių dienų liko vienu ryškiausių pirmojo pasaulinio karo simbolių. Kūrėjai rado būdą ir sprendimą, kaip perteikti visą šią informaciją žaidime, tačiau tuo pat metu išvengė bet kokių šokiruojančių vaizdų. Nesupraskite klaidingai. Valiant Hearts realybė nėra pat sukruota, ji tiesiog pateikta kitaip. Tam reikalui pasitelkiant atskirų veikėjų emocijas, išgyvenimus, jų ryštą ir vidinę kovą. Valiant Hearts – ypač dramatiškas nuotykis, o žaidime vyraujanti spontaniška nuotaikų kaita tik sutvirtina žaidimo pasaulio skleidžiamas emocijas, kad ir kokios jos bebūtų. Naivumas, ryštas, baimė, viltis, narsa, pasiaukojimas – visa tai perteikiama be žodžių ir be perdėto žiaurumo, talentingai manipuliuojant vaizdu, garsu ir žaismu. Apie patį žaismą nėra daug ką papasakoti. Valiant Hearts – gan paprastas nuotykių žaidimas, primenantis klasikinius šio žanro atstovus. Kiekvienas lygis – savotiškas rebusas, kurį turime įveikti. Dialogai čia pateikiami piktogramomis it komiksai, tad turime juos išsišifruoti ir atlikti pavestas užduotis. Nesvarbu, ar mums liepia sunaikinti fortą, ar mes norime įsigyti rašalo, jos visas atliekamos sprendžiant paprastučius galvosūkius. Dažniausia turime rasti sprendimui reikalingus objektus ir teisingai juos panaudoti. Nors kartais, kurie įpateikė ir sudėtingesnių užduočių, bendra žaidimo sudėtingumas ko gero buvo subalansuotas mokyklinio amžiaus vaikams. Tai nėra blogai, nes žaidimo istorija sujaudins tiek jauną, tiek seną, tačiau žaidimas tobulai tinka tėvams, kurie kartu su savo atžalomis norėtų atgaivinti ar įgyti naujų žinių apie pirmąjį pasaulinį karą. Vėlgi,
Mes kalbame ne tik apie faktus, kuriuos rasite tiek žaidime, tiek Wikipedijoje. Mes kalbame ir apie tų laikų buitį, pažiūras, emocijas ir pojūčius, kurių tekstu taip lengvai neperteiksi. Kiek įdomesnių galvosūkių tiesa sulauksime tada, kai prie mūsų prisijungs šuo medikas vardu Valtas. Šiaip žaidime mes valdome vieną veikėją vienu metu, tačiau atsiradus Valtui, veikėjų jau du, tad ir galvosūkiai painesni. Yra keletas lygių, kur Valtas tampa jungtimi tarp dviejų herojų, tad valdome jau trejetą veikėjų, kurių kiekvienas turi unikalių gabumų. Šie lygiai savo sudėtingumu jau priartėja prie klasikinių galvosūkių žaidimų, kai neužtenka naudoti vien objektus, bet būtina atminti ir teisingai panaudoti kiekvieno veikėjo talentą. Vis tik jei žaisdami kažkur ir užstriksite, tai neilgam. Valiant Hearts turi unikalią pagalbos sistemą. Jei ilgesnį laiką nerasite sprendimo, balandis atneš jums laišką, kuriame bus nuoroda į sprendimą. Ši žaidimo dalis įgyvendinta tiesiog tobulai, nes suteikiama pagalba nepateikia sprendimą, bet užveda žaidėją ant teisingo kelio. Vien dėl to kiek pikta, kad žaidime pagailėta sudėtingesnių užduočių. Juk jų sprendimui yra puikus pagalbos mechanizmas, kodėl jis liko be darbo. Greta galvosūkių žaidime dar yra ir keli veiksmo lygiai. Šie iš vis paprastučiai reikalauja tik greitos reakcijos. Šiaip jie nesukuria kažkokios ypatingos vertės žaidimo prasme, tačiau puikiai pasitarnauja tomis akimirkomis, kai kuriai nutarė pakeisti žaidimo tempą ar atmosferą. Mūsų verdiktas. Valiant Hearts beprotiškai gražus, pamokantis ir karo realijų atskleidžiantis, bet nežiaurus žaidimas. Kuriai nors ir nemaskuoja karo baisybių, bet išvengia kokčios šoko terapijos, kuri yra būdinga kuriant modernius žaidimus ar kiną apie karą. Todėl Valiant Hearts puikiai tinka tiek suaugusiems, tiek paaugliams. Žaismo prasme, šis projektas gan paprastas, bet neprastas. Žaidimo elementai įgyvendinti gerai, tiesiog kuriai pasirinko gan žemą sudėtingumo lygio kartelę. Vis tik tai nereiškia, kad žaidžiant neturėsite ką veikti. Veiksmo čia tiek pat, kiek ir bet kuriame nuotykių žaidime, pradedant klasikiniais broliais pilotais, baigiant moderniais Timo Šaferio darbais. Skirtumas tik tas, kad žaidžiant Valiant Hearts reikės daugiau skaityti ir mažiau galvoti. Labiausiai šiame žaidime pasigedome režimo dviems žaidėjams. Kad ir paprastučio kooperacinio sprendimo identiško tam, kurį matėme žaisdami Child of Light. Tai sukurtų papildomos vertės, jei vyresni žaidėjai norėtų įveikti Valiant Hearts kartu su jaunesniais. Taip pat neypatinga ir šio žaidimo trukmė. Pilnam Valiant Hearts įveikimui ir jame pateikiamų faktų bei dienoraščių perskaitymui užteks 6-8 valandų. Dėl šių priežasčių, o taip pat ir dėl savotiško žaismo, mes rekomenduotume palaukti, kol šiam žaidimui bus taikomos nuolaidos. Unikali Valiant Hearts istorija ir meniškas grafinis stilius niekada neatrodys pasenęs, tad net jei nusipirksite jį po pusmečio, jis bus toks pats nuostabus kaip ir šiandien. Čia buvo žaismo DNR ir mes apžvelgėme Valiant Hearts.